Pone Požela, kokią naujausią informaciją turite dėl 15-mečio paauglio paieškos Vilniaus mieste? Deja, nieko naujo, labai arguodžiančio neturiu šiai minutėje ką pasakyti. Tikrai tarnybos, tame tarpe ir policija, ir su savanoriais darome viską, ką galime, komunikuojame su artimaisiais, yra vykdomi toliau paieškos darbai. Lygiagrečiai to yra tyriamas ir kitos galimos versijos, kad galbūt jaunuolis yra tapęs nusikaltimo auka, tačiau kol kas šiai minutėje be rezultatų. Kai tik tai kažkokie rezultatai bus, be abejo, visuomenė tikrai bus informuota apie tai. Tas faktas, kad vaikino ieško na, ne tik policija, bet ir savanoriai, klausimas tada, ar neužtenka tik policijos pareigūnų tam? Mes visada esame labai laimingi, kai mumi pagalba ateina visuomenė, savanoriai. Na, neretai ir mes patys kreipiamės dėl pagalbos ir tai yra labai normali praktika ir turbūt tai yra klasika, kad teisėsauga be visuomenės, na, jinai niekada nebus stipri. Todėl mes tikrai dėkojam visiems savanoriam, visiems tie, kurie mums padeda, kurie teikia informaciją. Aišku, informacija irgi, na, turi būti reali, tikra ir mes dėl to kreipiamės į visuomenę, kad vis tik tai ta informacija būtų pasverta, kuri mums duodama, nes kartais tokia informacija gali ne tą kryptimį nuvesti, bet iš esmės tikrai džiaugiamės tuo abipusiu esamu santykiu. Dar šiaip labai įdomu, kad, ne tai, kad įdomu, bet šiurpu ir ką tai rodo, kad buvo rasta tam tikrų asmeninių dingusio vaikino daiktų. Ką tai paprastai rodo? Nes, na nežinau, kai dingsta žmogus, jeigu jis savo norų dingsta, tikriausiai savo daiktų neišmėto. Na, nenoriu čia spėlioti iš tikrųjų, ar nenoriu būti blogas kažkoks pranašas, nes kol nėra rezultato, tol mes dirbame, va, bet visas aplinkybės rodo, kad tikrai, na, istorija bent jau dabar yra pakankamai mįslinga. Todėl tikrai nėra vienos labai aiškios versijos ir šalia vienos versijos yra ir kitos versijos, todėl tikrai labai platus tyrimas. Ir vaizdo stebėjimo sistemų duomenys yra analizuojami ir galimai apklausinėjami asmenys ir tiesiog be abejo komunikuojama su artimaisiais, nes paprastai artimaisiais labai daug gali duoti informacijos apie žmogaus ratą žmonių, su kuriais jis komunikuoja, bendrauja. Tai tiesiog bent kokia informacija mums tikrai reikšminga yra ir tikimės, kad vis tik tai tas rezultatas bus anksčiau ir vėliau. Aš suprantu, kad jūs nesate konkretus tos bylos tyrėjas, bet galbūt žinote, ar buvo tiksliai atkurta to vaikino visa veiksmų seka bent jau iki tol, kol jisai dingo. Tai tikrai čia yra klasikiniai turbūt veiklos metodai, kad yra bandoma atstatyti paskutinios minutės, valandos, tai tikrai ties tuo yra dirbama ir tikrai galbūt dabar neatsakysiu, ar mums sklandžiai pavyko tą atstatyti, ar yra kažkokių nežinomųjų toje vietoje, bet tikrai yra daroma viskas, kas įmanoma iš mūsų pusės.